taika Šiaulių dainų progimnazijos bendruomenė. Tradiciškai prieš visas gražiausias ir jaukiausias metų šventes Šiaulių dainų progimnazija organizuoja pirmų aštuntų klasių talentų konkursą Nustebink. Šiame konkurse gali dalyvauti mokiniai, turintys ir norintys atskleisti savo talentus ir sugebėjimus. Šis konkursas pirmą kartą istorijoje šiais metais buvo daromas virtualioje aplinkoje. Tad mes, Šiaulių dainų progimnazijos tarybos nariai, norime padėkoti tiems, kurie nepabijojo ir atskleidė mums savo talentus. Atkreipiame dėmesį, kad visus jūsų pasirodymus vertino kompetentinga komisija. Ją sudarė Elmyra Damonskinė, profesinio orientavimo konsultantė, Daiva Stonė, pradinio ugdymo skyriaus vedėja, Kristina Jodeikienė, vyresnioji informacinių technologijų mokytoja, Diana Maciuvienė, vyresnioji šokio mokytoja, Mantas Babrauskas, muzikos mokytojas, Ingrida Jonavičienė, vyresnioji muzikos mokytoja, Milena Dykaja, Šiaulių dainų progimnazijos tarybos narė ir aš, Ruta Paškevičiūtė, Šiaulių dainų progimnazijos tarybos pirmininkė. Komisija jau kelias dienas įtemptai dirbo ir diskutavo, kol galų gale atrinko dalyvių pasirodymus antrajam etapui, kuriame galės balsuoti visi Šiaulių dainų progimnazijos bendruomenės nariai. Tad visus kviečiame aktyviai dalyvauti, paspaudžiant atsiųstą nuorodą arba nuskaitant QR kodą. Balsavimas prasidės gruodžio 16 dieną 16 valandą ir baigsis gruodžio 18 dieną 18 valandą. Tad visus skatinu aktyviai dalyvauti ir balsuoti, o dalyviams linkiu didžiausios sėkmės. Tęsime žinias. Pasaulyje vyrauja COVID-19 pandemija. Apie tai plačiau papasako Šiaulių miesto vyriausiai gydytoja Gerda. Ačiū už suteiktą žodį, Kasparą. Sveiki, čia naujienas iš ligoninės. Visi įlindė savo telefonus, bando pirmi sužinoti žinias apie koronavirusą, bet patys nesisaugodami neprisida prie saugumo ir tvarkos išlaikymo. Taip skaičiai didėja ir didesnė rizika ateina žmonių išnykimu. Tad nepamirškime būti atsakingi už save ir kitus. Štai keletas taisyklių, kaip apsisaugoti nuo viruso. Tai pirmiausia, dėvėkite kaukės, kurios dengtų burną ir nosį. Plaukite ir dezinfekuokite rankas, laikykite 2 metrų atstumo, bei nesibūriuokite grupelėse. Šiomis dienomis per parą susirgo nuo 1500 iki 2600 žmonių. Taip yra palyginus labai didelis skaičius, kurie kiekvieną dieną vis didėja ir didėja. Daktarai nebesusivaldo su šia padėtimi. Ir tai vyksta dėl žmonių neatsakingumo. O, ir štai gavau pranešimą, kad šiandien Šiaulių dainų progimnazija vyksta konkursas Nustebink. Tad netaip pat laiko, linkiu visiems Šiaulių dainų progimnazijos mokytojams ir mokiniams būti atsargiems ir atsakingiems. Išeikime iš už Lietuvos ribų. Kaip jūsų pandemija tvarkosi Meksika? Apie tai plačiau papasakos mano kolegė Milana. Buenos dias, ačiū Kasparui už perteiktą žodį. Šiuo metu randuosi saulėtame Meksike. Šiai dienai Meksikoje patvirtinta apie 1 milijoną koronaviruso atvejų bei 800 tūkstančių pasveikusių. Paplūdimiai tušti, dauguma žmonių karantinuojasi bei veikia griežtas kaukių režimas. Tikėkime, jog situacija Meksikoje pagerės ir galėsime ir toliau ramiai atostogauti bei mėgauti saulės spinduliais. Neskvėpia kita šalis. Rusija. Kas gi vyksta ten, papasakos Vilius. Viliau, kaip mane girdi? Dobrį dienį, ačiū Kasparui už suteiktą žodį. Šiuo metu aš randuosi Rusijos sostinėje Maskvoje. Rusija koronavirusu serga 2,5 milijonų, o pasveikusių 1,5 milijonų. Daugelis negali dirbti savo darbo vietose. Neveikia turgeliai, negalima lankytis kavinėse, užsidarę servisai. Todėl nėra iš ko užsidirbti pinigų. Bet yra gera žinia, prieš 3 savaitės rusų mokslininkai sukūrė vakciną ir leidimas jau yra išduotas išbandyti savanoriams. Daugelis Rusijos gyventojų tikisi, kad tai padės stabilizuoti viruso plitimą ir visi galės sugrįžti į prastinį gyvenimą. Tai tiek žinių iš Rusijos. Perduodu žodį Kasparui. Ko mus laukti? Bus šilta ar šalta? Orai. Tai ko jau mums laukti, Danielė? Lietuvoje iškritęs pirmasis sniegas suėmė atstempę ir šventinės nuotaikas. Oras po truputėlį šalą. Prognozuojama.
jog šalį pasiekė šaltukas lankys mus ir artimiausiamis savaitėmis. Gruodžio mėnesį dominuos itin žiemiški orai. Gruodžio 21 dieną prognozuojamas net 20 laipsnių šaltis, o gruodžio 22-23 dienomis turėtų šalti iki 18 laipsnių šalčio. Yra prognozių, jog galbūt pagaliau per Kalėdas galėsime pasidžiaugti snaigėmis bei baltomis sniego pusnimis. Kas naujo knygų pasaulyje? Apšviesk mus, Kotryna. Sveiki, žiūrovai. Šį pirmą žiemos mėnesį gruodį rekomenduojama knyga yra Tolkino Hobitas arba Ten ir atgal. Nors ši knyga išleista 1937-aisiais, ji vis tiek renkama į Anglijos top knygų penketukus. Bei šios knygos tęsinys yra garsus iš Žiedų valdovas. Tai per tris žiemos mėnesius tikrai bus ką veikti. Na, apie patį Tolkiną. Jis yra anglų mokslininkas, Oksfordo universiteto profesorius bei nuostabus fantastinio žanro rašytojas. Taigi, ši knyga sužavės visus fantastinio bei nuotykių žanro mėgėjus. Nuo knygų iki virtuvės. Koksgi šiandienos patiekalas, Vilte? Sveiki atvykę į mano virtuvėlį. Kadangi artėja Kalėdos, šiandieną gaminsime imbierinius sausainius. Šie sausainiai puikiai tiks kaip užkandis ant jūsų šventinio stalo. Šios sausainius pagaminti yra labai lengva. Pirmiausia, iškočioju miltais pabarstytą tešlą. Tada įspaudžiame pasirinktų formelių formas. Dabar reikia kepti 7-8 minutės 180 laipsnių temperatūroje. Keptus sausainius išdekoruojame, kaip tik mūsų fantazija leidžia. Štai kaip gavosi maniškiai. O dabar linksmiausia žinių dalis. Klausimėlis. Sveiki visi sugrįžę į mūsų laidą Klausimėlis. Su jumis sveikinuosi aš Aistė. Ir šiandieną klausinėsime 8 klasės mokinių, kas yra konstitucija, ką jie žino apie konstituciją ir kas yra žmogaus smegenis, kiek jos sveria. Taigi, smagaus žiūrėjimo. Tai ką žinai apie smegenis, iš kokių dviejų dalių jos susideda? Iš dešinio ir kairio pusrutulio. O gal žinai, kiek jos sveria? Na, tiksliai nežinau, bet gal manyčiau apie 2 kilogramus. Tai ką žinai apie žmogaus smegenis? Tai žmogaus smegenis kontroliuoja mūsų visą kūną ir jos yra sudarytos iš dviejų pusrutulių, tai kairė ir dešinė. O gal tada žinai, kiek sveria smegenis? Manau, kad kiekvieno žmogaus smegenis sveria skirtingai, na, bet galbūt apie 2 kilogramus. Gerai. Taip. Smegenis sudaryti iš dviejų pusrutulių. Kairioje ir dešinėje. Vyrų smegenis sveria kilogramą 500 gramų apie. Moterų apie kilogramą 263 gramus. O ką žinai apie Lietuvos konstituciją? Kas jinai yra tokia? Nu, pati konstitucija, tai žmogaus teisės. Gerai, gal žinai, kiek iš kelių puslapių susidaro? Irgi tiksliai nepasakyčiau, bet apie 50 manyčiau. Gerai, o keliams metams yra renkamas Lietuvos prezidentas? 4. O kas yra konstitucija? Konstitucija tai pagrindinis valstybės įstatymas, kuriam niekas negali prieštarauti. O keliams metams yra renkamas prezidentas? Prezidentas yra renkamas kiekvieniems metams. Konstitucija yra pagrindinis valstybės įstatymas. Puslapių skaičius gali kisti priklausomai nuo išleidimo. Šią konstituciją, kurią turiu rankose, ją gaunate, eidami pirmą kartą balsuoti. Joje yra 99 puslapiai. Ir kaip joje rašo, prezidentas renkamas 4 metams.